Na gerai, nepis proto. Ką draugas reikia? Bebenčiu, ko ne atvažiuot pažymos pasimt. Nu tai kad draugė rytą atvažiuosiu, buvo už tai, kad man laukt buvo popietai, ne. Nesigis. Šone. O, tai nesigis atvažiuos, tu atvažiuosi, prie ko čia tu? Tai aš jį atvešiu. A, tai atvažiuot nemoka? Ne, nu tai žinai, čia tau ne Vokietija. A, aišku. Eismas didesnis. Na, supratau. Gerai, tvarko. Rytoj Tik reikės... tiesa, rytoj tu važiuosi, tai važiuosi, bet aš, pavyzdžiui, ryte iki pietų aš negalėsiu balamūti ir neturėsiu laiko, tai bent po pietų atvažiuosiu. Po pietų? Tai tik po pietų, nes šiaip aš neturėsiu kada. Va, jeigu pasakytų viršininkas laiką, tai visai būtų gerai. Pasiskambinsi prieš tai ir pasakysiu. Tuo, ką veikia? Nieko važiuojame aš per miestą. Tai va, tai... Kaip su bebrais reikia? Ai, palauk, ne su bebrais. Dabar žiūrėk, aš su Valdu šnekėjau, trečiadienį būtų galim, bet tai kad orai tie kurva labai bjauri. Bjaurūs tai yra. Geri orai. Malkų, blėt, nuvažiuot. Ką? Geri orai. Nu, kokio tau geri, pažiūrėk, koks oras, tai bėtų malkų dirtai, žinai, koks pisanina, blėt, šlapės visas būsi. Vajazos atsukrinukai. Tai gerai, tai galim. O tai ką trečiadienį, ką tu numatė? Nieko, lauksiu, kada hebra atvažiuosi ir važiuosi malkų daryti. Didelė kaloj, tai. Aš rimtai tau sakau. Tai gerai, nes ką tu te, aš paskambinau na kartą, bet pagalvojau, ką tu te vienas, tai atvažiuosim, pasipėsim ir bus padaryta. Valdas, ir ten, tai ką, pas tavęs reikia suvežti, ne kažkaip tai kaimą. Jo, buvo už tai, kad draugai dabar su sunkvežimiu. O Valdo džipas įvažiuos? Įvažiuoja. Tu mėsgi vežį mane dieną. Nu jo, bet tai kad sunkiai įtari. Ne, tai dabar jau žinau, vėl daug mažiau to sniegų. Jau daug mažiau. Bet tada priekaba kurva prisikrauna, tai sunki, kaip jisai išlipa, tai nelabai. Kurkė, bet ten stebuklingas tas jau džipas, eina jis nečart. Tu matytai, kurkė čia užkraujim vieną veržų, jam žinai, kurkė tai. Tai klausyk, preliminariai tada planuojam trečiadienį? Ne, viskas tada pasakė Edvardu. Aš dar Valdui pasiskambinsiu, paklausiu, aš jau vakar kalbėjau. Bet... Jis į Vilnių važiuoja. Tai jis to, tai žinau, važiuoja į Vilnių, bet trečiadienį, kai būtų laisvas, nes jeigu nebus mašinas, nebus tai šūdas, bus nieko nepadarys. Va. Gerai, aš pasiskambinsiu tam savininkui, kad jisai važiuotų, nes jeigu jam reikia, tai jeigu jis pats irgi dirba. A čia vidukui? Nu. Nu, gerai. Reikia padaryti žmogui, tai bėda, blėt, jam visai. Va. Tai kur Edvardukai reikia, tai reikia. Na, vieną dieną vienam, kitą dieną kitam, čia tos bėdos irgi, čia vieną dieną vienam gali būti, kitą kitam, taip toliau. Čia toks gyvenimas darosi. Gerai, tvarkoju, tada viskas, palauk, ir dar vienas klausimas, bėgi perjungsiu, palauk. Žinai, ne automatų važiuoju. O kaip su bebrais reikalai? Nu, taip reikia važiuoti irgi pasižiūrėti, bet jau Petrukas nudėjo čia kelias. Rytas vakaras, kada šimą vakarą, niekada šis skambino kuzutai. Matai, jie šešupį, tai sakė, plaukia vieną vakarą 8, sakė, matė. Bet tai jie ant krantų žiūri, plaukdami ir šauna, tai. Ir dar jie tai, kaip ką sakė, matė. Ką? Dar sakė, kaip ką matė. Vytas? Nu. Nežinau, ką jis matė, negi... Nu, tu labai nors pamatyti. Kailiukas? Nu. Nu jo. Tai va, tai čia matai, tiem kailiukam tai reikia oro geresnio turbūt. Jo, kad saulutė išviest. Tai jo, tu saulės. Aplamai ir bebras tas pats. Ir bebras tas pats. Geresnio reikia oro ir bebras, man atrodo. Gerai, tai vis tiek Edvardukai dar trečiadienį tai vis tiek dirbsime. Gerai, jau rytoj čia nebus kada, o trečiadienį dabar pasimatys, šaldogas jis toks. Gerai tada. Davai, preliminariai tada trečiadienį važiuojam dirbti. Jo, o rytoj... Galų galę sako, negalės tai padarysim be jo, susipisa tegu. Aš jau pažadėjau, tai važiuosim padarysim. Šitą... Ta viena ranka, tos vienus rank paprašysim Valdo, nu to Vyto talkos, tai 3-4, tai kas tai yra, man atrodo. Nu, dar Sigutis gal neišvažiuosi. Nu, tai vada, jeigu taigi bus, tai tų vyrų tiek jie nereikia. Šinom stumdymas, paskui gaunasi. Vienas, palauk, štilių kiek, 2? Tai faktiškai 3 būtų. Tai kuo daugiau štilių, to daugiau supjaustą, aišku. Jo. Gerai. Jo. Susiguosiu. Nu, iki. Davai, iki.